tai yra ateitis, kurie, nu, žmonės, kurie kažką gali padaryti. Jie nėra šiaip masė, tai yra individualūs žmonės, juose yra kažkokia skaidri dvasia ir jie yra išsilavinę lietuviai, kurių gal nepamatysi žvaigždžių šou ar kur nors kitur, jie yra paprasti, geri, išsilavinę žmonės ir tikiuosi, kad tas jaunimas, kada nors suaugęs, aš tikiu, kad jis gali daug nuveikti. Šiemet festivalį papuošė mįslingos mitologinės namų būtybės aitvarai. Salos padangėje skraidžiusius spalvingus vėjo aitvarus į dangų kėlė Lietuvos aitvarų judėjimo entuziastai, kurie visus norinčius mokė, kaip pasidaryti aitvarą patiems. Aš tai vyrukai valdo tuos aitvarus ir aš matau, kaip dega akis, kur tas žavesys, sakykim, aitvaro suvaldymo, aitvaro pagavimo už uodegos. Daug kas nesupranta to, vat, kai aš pasakau, aš skrendu su aitvaru. Bet iš tikrųjų, kai tu valdai aitvarą, tai va toks ir yra jausmas, kad tu skrendi, nes tu matai, kaip jisai skrenda tenais kažkur aukštai danguje. Ir yra tas jausmas, kad va, tu skrendi kartu su juo, nes tu valdai kiekvieną jo judesį. Kaip daug kas sako, aitvaras atneša laimę. Taip ir yra. Jis iš tikrųjų kiekvienam, va, kuris jį pasidaro, kuris jį bando ten kažkaip tai suklijuoti, aplipdyti, po to paleisti, jis atneša laimę, nes tai yra, nu, džiaugsmas. Tu pamatai, kad tu pasidarei, kad jisai kyla ir tu džiaugiesi. Žinot, kas yra smagiausia, pasidaryti nuo pradžios iki galo. Tada, va, kai paimi tą gabalą aitvarinio popieriaus, išsikerpi, susigalvoji, nusipeši, prisiriši virvelės, visą dieną prasikrapštai. Ir kai galų gale paleidi, tai va tada ir nereikia klausti nieko. Tada jau viskas aišku, kam tie aitvarai, ko čia tie aitvarai ir ką jie veikia.